Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Atidumas gydo. Laidą pristato žemų kainų parduotuvė visai šeimai. Asorti.lt. Kaip energiniai gėrimai veikia vaikų sveikatą? Tai kas darosi su vaiku, tai padažnėja pulsas, iškaista, pradeda, gali būti dusulys. Ką jums sako Ievos Kūrytės pavardė? Kaip švietimo sistema pakeis neformalaus ugdymo krepšeliai? Krepšelis atveria galimybės kurtis naujoms institucijoms, naujiems ugdytojams, kurie pateiks didesnę pasiūlą. Laida Padėkime augti žiūrėkite šeštadienį 10:25 per Lietuvos ryto televiziją.